Galingus Lietuvos balsus į pergalę lydi Euronix, ryškiausia žvaigždė elektronikos visatoje. Skaisčiausias iš visų, Leila, Leila. Ir kitą kartą pamiršti man taip sunku, Leila, Leila. Man atrodo, kad čia tas dienas iš praeitų metų. Praskleis dienos kaip nepaprasta gėlė. Kuri nubos Lėla, tu viso pasaulio puošmena Lėla, Lėla, gražiausias vardas pas tave Lėla, Lėla, ir jie nedaug metų aš turiu Tūkstantį kartų ją myliu Lėla, tu Labas vakaras. Labas vakaras. Ko jūs vardu jaunuolė? Silvestras. Iš kur atvykot? Iš Kauno. Ką jūs veikiat gyvenime be dainavimo? Dainuoju. Aš neatsisakau, jeigu galiu pertraukti taip Arūną, galbūt negražiai. Iš savo pusės neatsisakau vien dėl to, kad pirmiausia, nelabai supratau jūsų dainavimo, jūsų atlikimo būdo, kažkoks toks... Nežinau, mėtėtis biški čia, biški ten, nežinau, galbūt pasirinkimas pats dainos nelabai vykęs, nesugebėjote atskleisti galbūt savo vokalinių galimybių. Kiek pačiam metų jų galima? 16. 16. Tai pagal tokio amžių tai yra reikalavimai iškart sumažėja. Nors bet kuriam jaunam žmogui iš savęs reikalauti visuomet yra... pagrindas turbūt viso ko, ką tu nori gyvenime savo pasiekti. Galbūt mes neįvertinom dėl to, kad nežinom tavo amžiaus, dėl to šitą šau ir yra išskirtinis, dėl kad niekada tu nežinai, kam neatsisuki. Ar tai yra 30 metų vyras, ar 20 ar 16. Pasirodė pirmiausia, kad be abejo stiprus balsas pas tave patį. Ir iš tiesų, kada esi užsisukęs, aš tikrai nesivizdavau, kad čia yra 16 metų vyras, kuris dainuoja tą. Visi taip sako, kad nepanašus. Jo, bet aš manau, kad čia vienareikšmiškai yra tavo privalumas. Ir vienintelis dalykas, kodėl aš neapsisprendžiau paspaus, nes aš eigoje bandžiau išgirsti, aišku, ir tavo techninės galimybės ir tą vidinę charizmą, kuri pasireiškia balsu. Man rodos, kad daina irgi neprieko, bet pasirinkta tavo šiuo atveju galbūt maniera ir kaip tu ją interpretavai, šiek tiek neleido, nes realiai pusė tavo atlikimo buvo daugiau per tokį kalbėjimą. Kas galbūt neblogai, bet šiuo atveju, kai yra skirta viena daina, vos ne pusantros minutės, aišku, labiau norėtųsi vokalinių tavo tokių momentų, kurias būtų galima įvertinti ir dėl ko būtų galima tave pasirinkti. Man buvo taip pat per daug manieros šiek tiek ir jinai neleido parodyti vokalinių galimybių, nors tiesą sakant, atsisukti ir pamatyti tave tokį buvo mums visiems netikėta, aš manau. Balsas išties sodrus, stiprus, su didelėm galimybėm, to aš tau linkiu ateityje. O šiandien ačiū, nepriimk kaip įžeidimą ar kaip nuoskaudą tai, kas buvo išsakyta, tai kritika, kuri nori tau palinkėti sėkmės ateityje. Ačiū šį vakarą tau. Ačiū Jums.